Sveiki, šiandien mes esame pelkėje. Galbūt pagalvoję apie pelkę, pirmiausia įsivaizduojate ką nors baisaus ir tamsaus. Tačiau ne visos pelkės panašios. Yra skiriami du pagrindiniai pelkių tipai. Tai šlapi ir klampi žemapelkė, kurioje šiandien esame, ir ilgai nei šios atsirandanti daug sausesnė ir šviesesnė aukštapelkė. Tokia kaip čepkelių pelkė. Aukštapelkėse mažai atviro vandens, nes pelkės paviršius padengtas kiminų samanomis, kurios dezinfikuoja vandenį ir trukdo ištirpti deguonį. O žemapelkėse kiminai neauga, todėl ir miniatiūrinių gyvūnėlių čia sutiksime daugiau. Tik pažiūrėkite, koks drumstas čia vanduo. Būtų įdomu pažiūrėti, kas jame gyvena. Kaip matome, kai kurie objektai gali būti išvelgiami ir plika akimi. Tikriausiai vieni didžiausių gyvūnų, kuriuos šiandien rasime, yra kiautavyžiai. Šis gyvūnas primena mikroskopinį dvigeldį moliuską, tačiau iš tiesų tai yra vėžiagyvis. Visi vėžiagyviai yra skirstomi į aukštesniuosius ir žemesniuosius. Aukštesnieji vėžiagyviai tai yra puikiai pažįstami vėžiai, krabai, krevetės ir panašūs gyvūnai. Na, o gerokai mažesnės dafnijos ciklopai, taip pat ir kiautavyžiai, yra priskiriami žemesniesiems vėžiagyviams. Iš tiesų, aukštesnių ir žemesnių vėžiagyvių kūno sandara yra visai panaši. Jie visi turi panašų išorinį skeletą, tačiau kiautavyžio skeletas yra kiek pakitusios formos. Galima pagalvoti, kad tai kriauklė, bet kriauklės turi tik moliuskai. Iš po tokio dangalo kiautavyžis gali iškišti nariuotas galūnes. Vienos galūnės skirtos judėjimui, o kitos maitinimuose. Štai jis kažką pagavo. Šie vėžiagyviai žemės istorijoje nėra naujiena. Jie čia gyveno nuo senų laikų, yra netgi randama išlikusių fosilijų. Be abejo, tokias miniatiūrinės fosilijas pastebėti nėra lengva, bet kaip ir stambesnių gyvūnų liekanos, jos irgi gali duoti mokslo ir reikalingų duomenų. Tirdami kiautelių fosilijas, mokslininkai nustato, kokios buvo sąlygos ir klimatas tuo laiku, kai šie kiautavyžiai buvo gyvi. Lietuvoje gyvenantys kiautažymiai nepasižymė jokiomis specifinėmis savybėmis, tačiau jie turi jūrinių giminaičių, kurie geba švytėti arba kitaip fluorescencuoti. Antrojo pasaulinio karo metu Japonijos laivai sugaudavo didelius kiekius šių švytinčių vėžiagyvių ir naktį jis pasišviesdavo. Dabar matomi gyvūnai lotiniškai vadinami rotiferomis arba rotarijomis, o lietuviškai verpetėmis. Taip yra dėl to, kad viename kūno gale jos turi besisukantį organą, vadinamą vainikėliu, kuris padeda joms misti vandenyje plūduriuojančių maistų. Verpetės gali būti labai įvairių formų. Čia mes matome lepadela verpetę. Priešingoje kūno pusėje negu yra vainikėlis, verpetės turi koją, su kuria gali prisilaikyti. Tiesą sakant, pirmą kartą pamačius šį gyvūną, pamaniau, kad tai bus nedidelis vėžiagyvis, nes nariuotojo koja man priminė vėžio uodegą. O kasgi čia? Juk tai ciklopas. Tai irgi yra žemesnysis vėžiagyvis. Jis žymiai stambesnis už kiautavyžį ar verpetę, bet to yra plėšrus. Pažiūrėkime, ar ciklopas reaguos į šviesą. Nejuda. Tačiau matosi, kaip juda jo žarnynas. Iš to galime spręsti, kad padarėlis gyvas. Tikriausiai jis yra toks didelis, kad užstrigo preparate ir pabėgti nuo šviesos tiesiog negali. Pažiūrėkime į ciklopą stambesnių planų. Šis gyvūnas savo galvoje turi tik vieną raudoną akį. Graikų mitologijoje ciklopas buvo viena akis milžinas, kurio vardu ir pavadintas šis vėžiagyvis. Turėti vieną akį vėžiagyviui ciklopui yra normalu, bet kartais dėl genetinių sutrikimų viena akį gimsta ir žmonės ar gyvūnai. Na ir pabaigai susipažinkime su dar viena pelkės įdomybė. Tai vabzdžiaėdžiai augalai. Filmuose dažniausiai vaizduojami musėkautai, aktyviai gaudantys savo grobį į žandikolius panašiais lapais. Kiek mažiau įspūdingų plėšrių augalų yra ir Lietuvoje, pavyzdžiui saulašari, prie kurios lapų grobis prilimpa. Bet ne visi plėšrūs augalai auga sausumoje. Šie po vandeninių seglių miškus primenantys ąžalinai yra skendenio valdos. Skendenis tai po vandeniu augantis plėšrus augalas. Jis užsiaugina smulkias pusleles pilnas virškinamojo skysčio ir laukia, kol į jas įklius grobis. Tai labai smulkus augalas ir dažniausiai skendenio grobiu tampa ne vabzdžiai, o kitus smulkus gyvūnėliai, kuriuos šiandien ir matėme. Kova už gyvybę knipšta net ir tokiose, ne visiems organizmams gyventi tinkamose vietose. Gamta kupina paslapčių, stebėkime ją.